Nu ką, žinot, seniau vis būdavo problema, kai mes šnekėdavom, kad mes pralaimėjom kovą labai dėl kamuolių. Būdavo šešiauliai šia 20, čia vėl būdavo labai, dabar ta lygtai kova su kamuoliais, turim didelį žmogų, kaip ir viską susitvarkom, bet 14 baudų pramesti. Jūs įsivaizduojat, kiek mes forų duodam. Tai yra 14 baudų. Tai realiai tu iš 14, 10, sumesk jau 10 taškų. Bet tai yra psichologiškai viskas sunku ir aš manau su tokia komanda, kai Lietkabelis, to negali savo leisti. Bet sekantis, kai aš manau, aspektas, 3 kėlinius mes žaidėm lygių, kai lygių. Manau ir tikrai viską vykdėm, viską, bet 4 kėlinį tai sustojom visapusiškai. Jėgų pritrūko? Aš manau, kad jau ten buvo, matot, jau paskui ant galo Edvinas iš vis be keitimo žaidė, ten Formanavičius ir matėsi, kad jau galvos neveikia. Absoliučiai. Absoliučiai neveikia galvos ir sprendimai, pradėjo kamuolys nevaikščiot, atsirado daug klaidų. Tuo pasiekojo nupatyrusi komandą ir tuo pasinaudojo. Tuo pasinaudojo ir mes jau, žinot, galėdą ten paleidom antrą kėlinuką, grįžom, trečią kažkur grįžom ir persvyrėm. O jau 4 kėlinuką, nu, aš matėsi ant žaidėjų, kad tai nu, jau nėra. Nu, turim savo, matom, kaip sakiau, visą sezoną. Nepleidžia pas mumi vieną bėdą, bet nu, bandysim spręsti. Labai sunku žaisti visiems. Žaidėjai šitą, žiūrėkite, jeigu taip atvirai, tai ta komanda, jeigu tai paėmus 1, 2, 3, 4, 5 žaidėjai nauji, 6 net. Tai esmė, galim sulyginti, kad mes dabar kokia rugsėjo prasideda, nes mes, jeigu taip atvirai, tai 2 žaidėjai, šiandien Mičko ir Kreišma, jų labai trūko, aš manau, jie būtų, tikrai būtų davę tos energijos, viską ir to žaidimo, nes tai tų žaidėjų labai trūko, aš manau, pasiekojimo nubaudė. Šitį Lietkabelį žaidė savo tuos derinius, žaidė labai tvarkingai ir viską padarė, gale visų klaidus, bet aš sakau, tos klaidus iš nuovargio. Da jauni išėję žmonės vis tiek, klausykit, iš nacionalinės vienas, kitas vaikis nežaidęs, nu, sunku, labai baimė kažkokia, viskas yra. Tai aš manau, kad čia ganėtinai, aš galvoju, būtum šiandien laimėję, tai čia būtum toks labai, labai tas mačas, kaip sakant, toks sėkmingas turėjo būti. Jo, bendrai kaip tie debiutantų pasirodymai, nes ne vienas debiutas įvyko. Ne, nu tai debiutantai, tai jaunas, mažai, kad tai, nu, aš manau, jis šiandien 4 taškus pelnė. Tai manau, LKL jis nežaidęs, vaikis išėjo, sunku, jis įsivaizduokit, patyrę žaidėjai ateina, reikia integruotis į komandą. Žmogus ateina iš nacionalinės, įmėti dar ne su kokia komanda, su Lietkabeliu, jis ten padarė tų klaidų, bet nusakau, nu, ką padarysi, žinot. Ne, yra kaip yra, Osmanas iš vis nesportavo 5 prieš 5, nesportavęs gal blemba 7-8 mėnesius. Čia mes buvo ten, kaip ir pas mumis Australas turėjo atvažiuoti, viską grįžom prie tos pačios, jis negavo, bet, kaip sakant, žinau, šitas sezonas toks ir yra, kad mumi apgauna, tai vėl kažkas, tai labai yra sunku. Bet aš galvoju, žinot, čia tos rungtynės, šitos rungtynės, Vilkai, tas mum visas balandis, Trakovas, 1-4 visos komandos reikia žaisti. Manau, mes turėsim tą laiką dabar, reikia atidirbinėti ir labai svarbus mačai bus, nesakau, kad mes nekovosim, bet aš manau, mes turim įgauti tą formą, komandą pasidaryti, kai, nu, kokia 2 savaitės, kur, kaip sakant, susitupėti, nes dabar tai labai sunku, nes į tai sakau, mes 3 kėlinius, aš, jeigu taip atvirai, kiek mes žaidė 5 prieš 5, tai nu, mes tikrai kovėmės normaliai, kai jėgų buvo, viskas buvo gerai, paskui matėsi ant visų žaidėjų. Manau, iš šono labai gerai matėsi, kad kaip sustojo kamuolys 4 kėlinį, kai ateina, nieko realiai nedarom, galvoju tiek. No, my first impression that first and fourth quarter they scored 28 points in those 2 quarters, and then second and third 40, 46, so
we must find the reason why it's like this. We didn't change anything about tactic defensively, so it's about our attitude. This is first thing, and yes, it's obvious that was tight game, and last quarter we play much more defensively. We used that they don't shoot well free throws, so that's also give us some advantage, and I think that we deserve that win at the end. Na, treneris palygino pirmasis dvi pusės ir akcentavo paskutinį kėlinį, kai jo komanda pradėjo geriau gintis ir gavo išmetę nemažai laisvų metimų, taip pat baudų metimų ir taip susikrovė galutinį pranašumą. Yeah, that fourth quarter was like a real Lietkabelis game. A lot of passes, aggressiveness, also, of course, defense. Thanks. Really, this is how we want to play with from defense to share the ball, really share the ball. We try to find extra passes, and, you know, this is how we really want to play. So, when it's not like this, it's coach fault. So, we must take rest tomorrow, and we must be ready for Sunday game against Wolves. Atkreipęs dėmesį tai, kad paskutinis kelinis buvo tikras Lietkabelio žaidimas, treneris padėkojo ir tam pritarė, teigia, kad komanda norėjo dalintis kamuoliu, ieškojo to ekstra perdavimo, stengėsi žaisti greitai ir gintis, ir taip turėtų žaisti visada.